vis galvojau, kad noriu sutikti savo žmogų, kad jis mane papildytų. Tai sako, aš jį sutikau ir dabar mes iš skirtingų pasaulių, žinai, visiškai, na, visiškai skirtingų. Taip, taip, draugai, dėl to, kuo sukūrė mokymus. Pats praėjau tai, pats taip pat kentėjau, pats taip pat galvodavau ir turėdavau tų santykių tikrai ne vienus ir galvodavau ir taip, ir anaip, ir visaip, ir galvoju, kame reikalas. Tai va dabar, jeigu tą strategiją panaudosite, tos žingsnius, kur aš papasakoju, jūs visai kitaip žiūrėsite antrą pusę, visiškai kitaip. Ir pamatysite, kad tie santykiai bus įdomus ir jeigu tai būsite ir sugebėsite susikalbėti, jūsų palik nenorės niekada. Kas be būtų. Taip yra, jeigu aišku, jūs persismėsite tom. Ne tik tai sakysite, taip reikia kalbėti ir tokiu reikia būti, tai bus ta pati kaukė. Čia reikia persismėsti. Taip, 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 daug iliuzijų yra, daug iliuzijų, kad mane papildys, kad man čia turi būti, kad mane turi priimti ir mylėti toks aš esu. Matot, čia daug problemų. Aš galiu suskaldyti kariešatus tas visas nuostatas, kurias mums duoda. Nu, pavyzdžiui, priimti ir mylėti koks esu, reiškia, aš negaliu keistis. Suprantat? Tai yra statika. Aš negaliu keistis. Ir jeigu aš susimanysiu, o mes nuolat susidarėm su tokiom situacijom, ypač iš vyrų pusės, ypač po mano mokymų, kada vyrus sako, aš mesiu darbą, pradėsiu verslą, visa giminė puola į jį ir sako, tu idiotas. Ir jam jis priversa su jais nebendrauti, įsiskirti. Tam, kad pradėta, ką nori. Kodėl? Nes būtent yra ta problema, kad žmonės, sakykime, kažkur tai ten susitarė, kad mylės toks, kas yra. Nu, sakykime, suprantat? Jeigu tu inžinierius ar ten kažkas ir gauni 500 eurų ir, tarkim, jį kažkas įsimylė, nu, ir ten moteris kažkokia, tai ten, nežinau, kažkur. Ir jis nori aukti ir jis nori būti ne toks, koks buvo, susitarimas, sulaužimas. Pagal, čia aš labai rimtą dalyką kalbu, čia atrodo galbūt kažkam nerimtai jūs taip galvojat, bet čia esmė. Ir tada vat perina prie to kito punkto. O kaip, kokie tikslai santykių?